Mes žaidžiam BF3 ir čia vat, bus nufilmuota dviejose vietose iš dviejų perspektyvų ir vat, žaidžiam. Vėzio pasibaigė man kulkos. A man jungiasi. Mirkit mašinos, jūs gaidinos esat. Kažkokios tai iš visų. Oho. Kaip matot, mes esam profai skraidimo, nors ne aš skraidau. Ir vat... Išlipk ir pataisyk. Aš neturiu to įrankio, kad va taisyti. Ką darom? Nuskrys, karočia. Vendam. Tik ir pergalė. Ir vat, susitiksim per kitą video. Atėjo.